eisis per priekį arba šiuo atveju, kai slidu, nuslysi. Šiandien bus tai jūsų... vaizdų. Filmuoju mulkiai. Matėt kaip reikia visi? Bandėm patys. Pasimokinat? Opa. Praktiškai kaip naujas. Finita la komedija. Visi išgyveno. Visi sveiki. Mocai sveiki. Man atrodo, iš šešių tik tai vienas negriuvo. Bet viskas gerai, kas gerai baigė. Turit... Jeigu nori šitas labai geros pramogos, kuriai, kaip šiandieną parodė, joks oras yra nebaisus, susiraskit internete Enduro Lithuania puslapį, tiek Facebook'e, man atrodo. Susiraskit Paulių. Jis turi daug labai gerų KTM'ų, daug labai gerų maršrutų. Ir tikrai garantuosiu jums praleisti labai gerai laiką.